Panevėžio miesto savivaldybės taryba laikinai eiti miesto mero pareigas pavedė pavaduotojui Aleksui Varnai. Laikinas miesto vadovas teigia, kad nors ir tiesiogiai gyventojų išrinkto miesto mero šiuo metu nėra, administracija dirba visų pajėgumu ir numatyti darbai nestoja. Yra du mero pavaduotojai, yra taryba, yra klausimai, kurie jau pradėti spręsti, tarybos sprendimai daug kur yra priimti. Ir mums dabar, aš manau, tik reiks užbaigti tą, ką mes pradėjom didelį darbą, tiek administracija, tiek taryba. Ir aš manau, kad nebus problemų, kad mes tos objektus sėkmingai įvykdytumėm. Anot Alekso Varno, šiuo metu savivaldybės administracija dirba net su keliomis dešimtimis įvairių projektų. Dalis jų ir bene svarbiausi dėl paramos įsisavinimo infrastruktūriniai, tad jiems nepaisant susidariusių aplinkybių skiriamas ypatingas dėmesys. Darbo daug ir ta prasme yra ir tokių nenumatytų dalykų, kadangi rangos darbai brangsta, negu tai, ką mes buvom numatę anksčiau, kadangi visos savivaldybės dabar perka rangą, todėl čia vėlgi, ko gero, reikės papildomų pinigų iš biudžeto, kad mes tos projektus galėtume vykti, bet aš manau, kad čia sprendžiami dalykai ir finansų ministerija dabar žino šitą situaciją, buvo pristatę tokį klausimą, kurioje ir nori suteikti galimybės savivaldybėms, kurios nebeturi skolinimosi limitų, sukurti fondą ir padėti savivaldybėms įgyvendinti šitus projektus. Visko iš karto nepadarysime, bet sistemingai, žingsnis po žingsnio, Panevėžys gražės. Laikinu miesto vadovu Aleksas Varna bus iki rugsėjo 20 dienos.